Penktadalis per Dominum Nostrum Jėzum Kristum. Liturgija mums pateikia labai vertingą pavyzdį. Maldą kreipiamės į Tėvą per Jėzų Kristų, nes kiekviena malonė ir draugystė su Dievu ateina per Jėzų Kristų. Tai tiltas, tobulai sujungiantis dangų ir žemę. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas Tėvą kitaip, kaip tik per mane. Pranašiškas Jokūbo sapnas, dangų ir žemę jungiančios kopėčios, Dievo namai, dangaus vartai. Virš pakrikštito ir besimeldžiančio Jėzaus atsiveria dangus, nusileidžia dvasia. Šitas mano mylimasis sūnus. Šventoji Teresė sako, stengiausi visada savo viduje išlikti Jėzaus akivaizdoje. Toks yra mano maldos būdas. Viešpats labai apdovanojo, einant šiuo keliu. Suteikė man ramybės maldą. Kartais, nors to nesupratau, pasiekdavo vienybę su Dievu. Kai kurie ano meto teologai laikėsi nuomonės, jog įžengus į mistinį kelią, Kristaus žmogystės mąstymas trukdo tobulai kontempliacijai. Teresė bandė klausytis jų patarimų, tačiau greit aptiko klaidą. Mano viešpatie, ar galėjau bent akimirką pagalvoti, kad tu, tavo žmogystė, man sukliudytum pasiekti didesnį gėrį? Iš kur kitur atėjo visos gėrybės, jei ne iš tavęs? Atrodė, jau būčiau pamedusi kelią, jei tu nebūtum mane sugražinęs į jį. Matydame tave savuje, mačiau visas gėrybės. Todėl aiškiai suprantu, kad norėdami pradžiuginti Dievą bei išmelsti iš jo didžių malonių, darytume tai per švenčiausiai Kristaus žmogystę, kurią, kaip sakė, jo didenybė gėrisi. Per šį mūsų viešpatį ateina visos gėrybės. Kolei būdami žmonėmis gyvename žemėje, labai svarbu bendrauti su juo kaip su žmogumi. Šventasis Kryžiaus Jonas taip atskleidžia Tėvą. Žvelk tik į mano sūnų, kuris yra mano žodis, nes per jį tau pasakiau, apreiškiau viską. Ir atrasi jame daugiau, nei prašai ir trokšti. Jau viską jums pasakiau, atskleidžiau ir apreiškiau, duodamas jį kaip brolį, pagalbininką, mokytoją, užmokėsi už atpildą. Šiandien keliauti maldos ir draugystės su Dievu keliais labiausiai trukdo prisirišimas savimeilė, kas tam pastabais. Pavyzdys. Sesuo Plotino ir jos stabai. Šventoji Teresė. O mano seserys, nesijaudinkite saugios. Nesijauskite saugios ir nenueikite miegoti kaip tas, kuris bijodamas vagių gerai užsklendžia duris ir atsigula lisėtis, jausdamasis labai saugus, tačiau palieka vagis. Namų viduje. Žinote, jog nėra pavojingesnio vagies už mus pačias. Tai yra ego. Tai yra mūsų ego. Jei kiekviena nesistengs pasipriešinti savo valiai, yra daugybė dalykų, per kuriuos praras šventą dvasios laisvę, kurios dėka galėtų skrieti link savo kūrėjo, užuot lietai pėdinusi, tempdama žemę ir šviną. Jėzus gyvena visų širdyse,
Tačiau kartais šita širdimi jam tenka dalintis su stabais. Jėzus ir mano pozicija grupėje. Jėzus ir mano idėjos. Jėzus ir mano darbas. Jėzus ir televizija. Visi šie dalykai yra geri. Blogai, kuomet savininkiškas ir nesaugus mano ego prie jų prisiriša, paversdamas juos stabais. Stabas yra kažkas, kas užima Jėzui Kristui priklausančią Dievo paskirtą pagrindinę vietą. Krikščionybė yra daugiau nei tikėjimo išpažinimas. Tai didžiulis iššūkis – žiūrėti į savo tikėjimo vadovą ir ištobulintąją Jėzų. Šventasis Paulius paaiškina Kristaus slėpinį. Jis, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu, bet apiplėšė pats save priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmones. Jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą kilniausiai iš visų vardų, kad Jėzaus vardui priklauso kiekvienas kelias ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovę išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpats. Eidamas klusnumo keliu, Jėzus pasiekė šlovės pilnatvę. Priimdami Jėzų kaip viešpatį, mes būsime pripildyti jame. Kaip svarbu priimti Jėzų kaip mūsų gyvenimo viešpatį ir Dievą. Pavyzdys. 35 metai Indijoje, būnant rezidentu, kas mumis yra Jėzus? Prezidentas ar rezidentas? Jis apibrėžia mūsų dvasinį augimą ir mūsų gyvenimo kokybę Dieve. Šventoji Teresė sako, supraskime, kad mūsų viduje yra didžiai turtingi rūmai, verti tokio valdovo. Tuose rūmose yra šis didis karalius, kuris sutiko būti jūsų tėvas. Svarbiausia, kad visiškai apsisprendusios jam atsiduotumėte ir kad jis galėtų pridėti ir atimti, ką panorėjęs. Lyg tai būtų jo nuosavybė. Jis nepriverčia mūsų valios. Ima tai, ką jam duodame. Tačiau savęs mums visiškai neatiduoda, kol mes jam visiškai neatsiduodame. Ar nori turėti Jėzų? Džiaugtis jo draugystę? Atsiduok jam. Šventoji Teresė su humoru priduria. Mums atrodo, kad atiduodame viską. Tačiau Dievui duodame pajamas ar vaisius, o šaknis bei nuosavybę pasiliekame. Atrodo, jog pradėję eiti tobulumo keliu, atsižadėjome taip pat ir garbės, tačiau patyrę pažeminimą, pamirštame, kad garbė jau atiduota Dievui. Norime vėl ją susigražinti, pasiimti iš Dievo rankų, jam jau tapus mūsų valios valdovų. Taigi, jei netiduosime visko, mums nebus dovanotas visas šis turtas. Jėzus sako, kai ateis toji tiesos dvasia, ji pašlovins mane. Dvasia šlovina Jėzų, pasodindama jį į mūsų gyvenimo sostą. Taip, kad visa mūsų gyvenima pradeda suktis aplink Jėzų. Nuo pat vaikystės esame egocentriški kūriniai. Regime pasaulį, kaip besisukanti apie mūsų ašį. Lengvai prisirešame prie daiktų,
ar prie žmonių. Ir tai gali tapti stabais. Kuomet dvasia pasodina Jėzų į sostą, pasikeičia mūsų gyvenimo ašis. Jei anksčiau gyvenimas sukosi aplink mano ego ar kurį kitą stabą, dabar sukasi aplink Jėzų. Egocentrizmas virsta kristocentrizmu. Egocentrizmas – tai gyventi iš savęs ir dėl savęs, pasitikint savo jėga, siekiant savo gerovės ir garbės. Kristocentrizmas – tai gyventi iš Kristaus ir dėl Kristaus, pasitikint ne savo, bet jo malonės gale, ieškant to, kas jam patinka ir jo šlovės, o ne pasisekimų savo darbuose, pelno ir šlovės. Šis pasikeitimas yra esminis. Jei esu egocentriškas, kad ir kaip stengčiausi bėgti į priekį, visada bėgsiu aplink savąjį ego. Kuomet mano gyvenimas tampa kristocentriniu, visa mane kreipia į Kristų, kol tapsiu naujų kūrinių Kristuje. Šventoji Teresė kalba apie dideles pastangas, bet maža pažanga, kurią padarė savo jaunystės metais. Ieškojo priemonių, labai stengiausi, bet nesupratau, jog visa tai nedaug te duos naudos, jei visiškai nesisakysime pasitikėjimo savimi ir nenukreipsime jo į Dievą. Jėzus primena, kaip šakelė negali duoti vaisiaus, pati iš savęs, nepasilikdama vynmedyje, taip ir jūs bevaisiai, nepasilikdami manyje. Leisti Jėzui užimti pagrindinę vietą mūsų gyvenime nereiškia per dieną atlikti nuostabias apeigas. Tai tęsiasi visą gyvenimą. Išskirkime tris etapus. Pirmajame, Kristus yra man labai svarbus. Tačiau kartais aš tampa svarbesnis ir užima pagrindinę vietą. Antrajame, Kristus yra svarbiausias. Tačiau vis dar lieka kai kurie prisirišimai. Tai, kas man svarbu. Trečiajame, man svarbus vien Kristus. Jis pripildo visą gyvenimą, numalšina begalinį žmogaus širdies meilės troškulį, išgyvename tobulą ramybę. Šventoji Andų Teresė sako, kiekvieną kartą eidama į chorą, maldos vietą vienuolynę, aš puolu prie dieviškosios jo širdies, kad joje atraščiau motinos ir sužadėtinio švelnumą, kad atraščiau šį Jėzaus žmogaus Dievo švelnumą, kurį pažįstame iš Evangelijos, kuomet siela be galo pasitikėdama atsiduoda dieviškajai meilį, Jėzus padaro viską, nes myli begalinę meilę. Malda yra meilės giesmė. Šventasis Kryžiaus Jonas sako, o krištolo šaltinį, jei tavo sidabruotame paviršyje staiga išvyščiau geidžiamas akis, kurias įreštas savo viduje nešioju. Esant meilės vienybei, mylimojo atvaizdas įsispaudžia taip stipriai ir taip betarpiškai, gyvai atsispindi, jog iš tiesų galima sakyti, kad mylimasis gyvena mylimoje ir mylimoji gyvena mylimajame. Perkisdama meilė, taip supanašina mylimuosius, kad galime sakyti, jog abu jie tampa vienas kitu ir abu yra viena. Tai yra dėl to, kad meiliai juos perkeičiant, abu jie atsiduoda vienas kitam, vienas persikeičia į kitą. Taip jie gyvena vienas kitame ir dėl meilės perkeitimo jie abu yra viena. Šventasis Paulius norėjo, kad tai suprastume ir laiške Galatams rašė.
pagal šį panašumą ir perkeitimą į Dievą, jie gyvens Dievo, nebe savo gyvenimą. Nors aišku, kad tai bus jų gyvenimas. Kadangi Dievo gyvenimas taps jų gyvenimu, tai tobulai išsipildys danguje gyvenant dievišką į gyvenimą visiems, kurie bus verti regėti save Dieve. Tuomet jie iš tiesų galės tarti, gyvename mes, tačiau nebe mes, nes Dievas gyvena mumise. Toks garbingas mūsų likimas. Be galo dėkokime Dievui. Šventasis Augustinas sako, Jėzus Kristus Dievo sūnus, jis meldžiasi už mus, meldžiasi mumise ir mes meldžiamės jam, meldžiasi už mus kaip mūsų kunigas, meldžiasi mumise kaip mūsų galva, mes meldžiamės jam kaip mūsų Dievui. Todėl atpažinkime jame savo balsą ir jo balsą mumise. Tad melskimės jam per jį ir jame. Kalbėkime su juo, nes jis kalba su mumis. Jėzus meldžiasi. Tėve, aš juose ir tu manyje, kad jie pasiektų tobulą vienybę. Pavyzdys. Piligrimas laisvas nuo savęs. Esu tu. Aš gyvenu, tačiau nebe aš. O gyvena manyje Kristus. Galatams 2:20. Atsidavimas Kristui, tau viešpatį Jėzau, apšviečianti šviesą, išlaisvinanti tiesą, atiduodu savo protą, atmintį ir vaizduotę, visas mano mintis, visą savo pažinimą, leisk viešpatį gyvenimą, žmonės ir įvykius, žvelgti tavo žvilgsniu. Įrašyk manyje savo mintis, idealus, supratimą ir savo vertybių skalę. Tau atiduodu savo valią, suvienyk ją su savaja. Tavo galiai, galiai patikiu visus savo planus, troškimus ir svajones ir pastangas. Tau atiduodu visus savo jausmus, kompleksus. Apvalyk juos, kad visuomet atitiktų tavo jausmus. Tau atiduodu savo kūną, dvasą šventovę. Visus skirtingai veikiančius jo narius, jų pojūčius, atiduodu savo sveikatą ir energiją. Tai ateinie pas mane tavo karalystė, į mano šeimą, pas mano draugus. Ir į visą pasaulį. Amen.